Tikrai nori žinot? Aš iki tol nežinau, kaip atrodo tarakonas. Aš pirmą kartą susidūriau su juo. Tada, kai mano brolis mane vertė. Na, jis man kaip, aš nežinau, aš man atrodo gimiau su juo. Aš nežinau jo, iš kur... Atrodo, aš jau su juo esu visą gyvenimą. Jie nėra geri padarai, jie geltoni. Rudi. Jie blizga kaip... blizgesys. Jis man sakė, kad tai bus į naudą, tai bus man vardan... žmonin... Ar tu žinai, kaip atrodo blizgesys mėnesienoj? Ką? Manau, tu nežinai, sunelį. Man jau jie taip nusibodo. Aš jau juo atsižiūrėjau. Aš jį pažįstu. Tik tai, kai dirbam. Iš kur man žinot, kur jis yra? Gal jis dabar gaudo tarakonus. Žudo juos. Skerčia. Jis jau seka. Naikina. Vieną po vieną. Baisiau, dar baisiau. Алло.